Sveiki. Šiandien mes svečiuosimės labai kuklios ir labai darbščios moters namuose, kuriuose net ir didžiausia triumfo valanda nesureikšminama, o atvirkščiai visą laiką galvojama apie darbą. Ne tik Klaipėdoje, ne tik Lietuvoje žinoma moterį paviliojo šokis. O gal ji pati jį pasirinko? Štai apie tai mes ir pakalbėsime visiškai netrukus su Skaistute Idzelevičiene. Dangus pilnas balsingų žuvėdrų, bet yra dar viena žuvėdra, didžioji žuvėdra, apie kurią garsas klinda po visą pasaulį. Tai šviečianti ir spindinti žuvėdra, kuri visą savo gyvenimą skiria beribiam tobulėjimui. Uždegdama mus, ši žuvėdra palieka ryškų pėdsaką danguje. Kalbame apie du kart pasaulio ir Europos čempionę Klaipėdos universiteto sportinių šokių ansamblį Žuvėdra. Skaistute, beveik mėnuo, kai tu buvai tituluota, nominuota metų klaipėdietė. Ar kas nors pasikeitė nuo to? Gyvenime nepasikeitė, apart to, kad buvo labai didelis dėmesys rodomas, labai didelė reklama, nežinau kam, ar čia mums moterim, ar kažkam kitam. Gal rengėjams buvo tai labai svarbu? Gal buvo svarbu, kad padarytas pirmas toks renginys, nes iš tikrųjų tai visą mėnesį mes matėm ir per televiziją, ir spaudoje. Kaip tu manai, ar toks renginys nėra mados reikalas, ar tai yra iš tikrųjų toks objektyvus vertinimas ir tai yra labai svarbu moterim, kurios yra... Žodžiu, ar tas renginys yra mums reikalingas, taip aš labai grubiai paklausčiau. Kaip tau atrodo? Aš manau, čia yra savotiškas žaidimas. Taip kaip ir mados reikalas yra misijų rinkimas ir čia jis yra toks subjektyvus dalykas, taip ir čia negali būti toks objektyvus ir jis yra tiesiog žaidimas, tokia atrakcija, vat, kad kažką tai padaryti ir tas kažkas įvyko, kažkas žaidė, užsėmė tuom visu. Ir čia buvo įsijungę ir kaimynai, ir žmonės, ir sirgaliai, ir sakė, buvo visko, ne tik teigiamų atsiliepimų, ir visokių, ir neigiamų apie ne vieną moterį. Čia, žinok, toks kaip ir paskutinių dienų pripažinimas, ar ne? Vienas iš paskutiniųjų. Bet, Skaistute, tu ne tik pripažinimo, bet ir triumfo akimirkų esi patyrusi. Sakyk, ar tu prisimeni tą pirmąjį savo triumfą, ar pirmąjį ryškų pripažinimą? Kada jis buvo ir kaip tu jauteisi? Nežinau, nepamenu. Buvo, tiesiog nežinau, kaip ir pasakyti. Kažkada gal vaikystėj? Tie momentai būna labai trumpi ir juos labai greit pamiršti, todėl, kad vėl reikia viską daryti iš naujo. Nes tai tie visi triumfai ir džiaugsmai, ir kaip čia pasakyti, pergalės būna surišto su darbu, atlaimi. Ir tai yra ilgo darbo trumpas džiaugsmas. Labai reikia ilgai dirbti ir įsitempus dirbti, kol pasieki mažytę pergalę. Ir dėl to džiaugiesi tik tuo momentu ir tas yra labai trumpalaikis džiaugsmas. Nes vėl kitą dieną vėl reikia iš naujo daryti, nes vėl nežinai, kas bus priek ir tai jau lieka istorija. Ir taip visą gyvenimą, kiek ir su ansambliu, ir su porom individualiom. Tai, nes aš daugiau niekur nedariau, mano darbas tik tai su šokiu.
Kažkas yra pasakęs tokią sparnuotą frazę ir lyg tai būtų buvęs klausimas, ar vis dėlto pripažinimas, tas triumfas yra tokio nuoseklaus metodinio darbo rezultatas. Ar tai yra karštlingiško noro, o būtinai būti pirmu? Ne, nebūtinai, kad būti pirmu, tiesiog yra pareiga, kad reikia daryti. Negali pavesti žmonių pasitikėjimo ir negali kaip nors specialiai nedaryti kažko tai, todėl kad reikia daryti. Tik grįžtam iš čempionato, iš konkurso, kitą dieną skelbi repeticiją ir negali būti atostogų, todėl kad kitą savaitę vėl kažkas tai vyksta ir jeigu tu atostogausi ir vaikas neturėdamas patirties arba šokėjas, jis apsidžiaugs tą atostogų dieną, bet tai žinai, kad kitas nemiega, kiti visi dirba vis tiek ir tai yra... I used to have this girlfriend known as Elsie, with whom I shared four sordid rooms in Chelsea. She wasn't what you'd call a blushing flower. As a matter of fact, she rented by the hour. The day she died, the neighbors came to snicker. Well, that's what comes from too much pills and liquor. But when I saw her laid out like a queen, she was the happiest corpse I'd ever seen. I think of Elsie to this very day. I remember how she turned to me and said... Vat tu taip kalbi, lyg tai būtų verslas. Nes verslininkai taip pat sako, kad reikia dirbti kasdien, kad negalima skirti laiko atostogom ir taip toliau, bet tai nėra verslas. Pavyzdžiui, mes kada žiūrime, va, sakykim, paskutiniai tavo koncertai, tavo kolektyvo, kada salės atsistoja ne tik Lietuvoj, ne tik Vilniuj, pavyzdžiui, pas kaimynus Baltarusius, atsistoja ir ploja. Tai vis tik tai yra pramoga, o tu visą laiką vartoji žodį darbą. Vis tik tai ta pramoga, kurią jūs mums suteikėt, begalinį estetinį pasitenkinimą, jūs patys to nejaučiat, tai jums yra iš tikrųjų darbas. Kodėl aš per koncertą irgi žiūriu su jauduliu ir matau, kaip žmonės atsiduoda, jeigu jis, matai, kad jis su jausmu tai daro, kartais aš pykstu, atrodo, generalinė repeticija ir nešoka pilna koja, nedaro, kaip aš norėčiau. Ir matosi, kad galbūt dėl man taip atrodo, kad tingi, vat, palieka save koncertui, bet paskui viską atleidi, kaip pamatai, per koncertą, jis iš tiesų daro viską, ką jis gali daryti. Tai vat. Tau taip pat, kaip ir mums žiūrovam, teikia estetinį pasitenkinimą, kartais rezultatas. Na, o dabar toks galbūt būtų ir tradicinis klausimas, bet niekada, tu apskritai nelinkusi esi kalbėti, nelinkusi esi duoti interviu, todėl, žinoma, iš anksto ačiū tau, kad tu sutikai pabendrauti ir žmonėm be jokios abejonės. Būtų labai smalsu žinoti, kada į tavo gyvenimą atėjo šokis. Pavyzdžiui, aš tave pažįstu labai seniai, kuo be galo didžiuojusi. Aš pamenu, nepaprastai trapę jauną, mes vadino mergaite, ir mano klasės berniukai buvo labai įsimylėję, kai tave pamatėm tuo metu Kristijono Donelaičio mokykloje. Aš nežinau, ar tu į Klaipėdą iš karto ten atvažiavusi pradėjai dirbti, ar kur nors kitur, bet visa tai buvo susieta su šokiu. Aš nepažįstu tavęs kitokios, nors tai yra keletą dešimtmečių. Tai kada šokis paviliojo, ar tu pati jį pasirinkai? Tikriausiai pati pasirinkau. Aš pamenu dabar, kai buvau mažytė ir gyvenau kaime. Kaime gyvenau, taip. Tai kiek man galėjo būti metų? Aš nėjau dar į mokyklą, turbūt 6 metai buvo. 6, 7, turbūt kai pradėjau eiti į mokyklą ir aš... Nemačiusi baletų buvo, nes nebuvo televizijos tada.
Vis tai buvo labai senai. Santykinai, sakykim, senai. Ir aš nepamenu, turbūt gal mokytojo man įdėgė, kaip kad galbūt pradėjo mokyti, matydama kažką, tai kad aš visą laiką vaidindavau, kad aš šoku baletą. Žodžiu, aš vartaliodavausi per galvą, aš buvau lanksti labai, darydavau ten įvairius visokiausius triukus, ant galvos stodavausi, lankstydavausi, šokdavau. Paskui, aišku, išvažiavau, buvo Klaipėdoje mokiausi, tai mokykloje irgi mokytojai pradėjo mokyti. Va, tai buvo, kad, aišku, pastoviai šokau, bet ir dainavau. Apie dainavimą, tai čia jau yra atskira kalba, aš tiesiog nežinau dabar, kaip pulti į tuos prisiminimus, nes aš labai gerai žinau, kad kai jūs susirenkate šeimą, jūs labai gražiai visi dainuojate. Kodėl jūs visi dainuojate? Nežinau, tokias kažkaip... Ir visi su klausom. Nežinau, tai girdėdavau mamą kaime irgi, kai buvau mažytė. Girdėdavau dainuojant ją, dainuojant brolius, dainuojant ir taip kažkaip tai gavosi tradiciją, pamenu, kad aš darydavau pamokas, ruošdavau pamokas ir dainuodama ruošdavau pamokas. Tai tėtis neapsikęsdamas pradarydavo duris ir žiūrėdavo, ką aš darau, o sprendžiu matematikos uždavinius ir dainuoju. Aišku, sunkiau būtų šokant matematiką spręsti, bet dainuojant tai iš tikrųjų nepaprastai smagu. Ir dar, jau kad mes pradėjom šį beitą prisiminti, aš žinau, kad pirmiausiai į tave atkreipiamas dėmesys, pavyzdžiui, gatvėje, kaip tu eini, tu visada be galo tiesi ir taip atrodo, kad labai išdidi. Ar tai čia todėl, kad tu šokėja, tu tokia tiesi, ar būtent tokia turi būti kūno konstitucija, kad būtum gera šokėja? Tikriausiai antrasis pasakymas, todėl, kad su manim, aišku, niekas neužsiminėjo ir čia yra įgimtas dalykas. Aš ir vaikystėje jau, kai buvau 13-12 metų, labai kentėdavau, kai visi atkreipdavo dėmesį, tai berniukai tai visada vaikydavosi, ten pešiodavo, o mergaitės tai, aišku, visai mane apšnekėdavo, kaip sakydavo, kaip sako vaikai, apsivardžiodavo įvairiai ten, kad irgi taip pat ir įsivaizdino ir pasipūtusi ir žodžiu, man kliūdavo, visą gyvenimą kliūdavo per laikyseną. Bet jinai buvo tokio nuo vaikystės, šitą laikyseną, įgimta. Kažkada tai Romas Idzelevičius, girdėjau, su kažkuo tai diskutavo apie tai, kad kokia žmogus turi konstituciją, pavyzdžiui, ten kojytės, lėmuo ir visa kita, netgi šokius jis gali tokius tik tai šokti. Tai yra ne tik tai talentas šokti, darbštumas, bet ir tai, kaip tu atrodai, apsprendžia, ką tu galėsi daryti. Ar tikrai taip? Kartais išvaizda būna apgaulinga. Kartais būna apgaulinga. Kartais ir labai neproporcingas sudėjimas. Žmogus būna labai geras atlikėjas. Ir būna trumpos kojos. Ten lėmuo trumpas ir petukai kelti ir reikia daug dirbti, išdirbti, tai būna ir tai. Aišku, didelis pliusas ir privalumas, kai yra gera konstitucija kūno, tai yra labai gerai, todėl kad labai padeda, yra didelis pliusas, daug mažiau reikia įdėti, kad jis turėtų didesnį rezultatą, geresnį rezultatą. Į jūsų, reiškia, į žuvėdrą. Žuvėdra turi žuvėdriukų ir visokiausių dalykų ten nuo mažiukų jie pradeda. Tai jūs auginatės iš žuvėdriukų tas didžiasias žuvėdras ir ar yra labai didelė atranka? Pastaruoju metu nėra atrankos. Džiaugiesi, kad tik ateina. Kiek ateina, su tiek dirbam ir... nėra geras vaizdelis, liūdnas vaizdelis. Kodėl tai? O anksčiau, todėl, kad per tiek metų, daug metų, atsirado, mes patys prieauginam, yra katedra sportinių šokių, yra choreografijos katedra, ir labai daug specialistų parengiam, kurie atvykę netgi iš Vilniaus, iš Kauno, iš sostinės, nebenori grįžti savo namus ir pasilieka Klaipėdai. Jiems patinka Klaipėda, įsimyli Klaipėda. Ir vat pasilieka. Ir todėl visiems pasidarė labai patogu, kad kiekvienoje mokykloje yra labai daug šokių pedagogų, mokytojų, ne vienas. Visiems tėvams yra patogu nevesti kur nors, o vietoje, mokykloje
atiduoti vaiką lavintis. O ir todėl jau tik tai labai ypatingi žmonės, kuriems reikalingas gal vardas arba pasitikėjimas, galbūt galvoja, rezultatas bus geresnis arba greičiau eiti tuo keliu kažkokį, tai atveda vaiką, kurie turi sąlygas vedžioti vaiką, nes mažiuką reikia vesti. Dabar nėra taip, kad vaikas pats ateitų, net ir penktoką ir šeštoką vedžioja, nebepasitik tėvai vien dėl šitų atsitikimų, kas vyksta. Įvairūs atsitikimai, žinoma, mes dabar ne patį geriausią galbūt laiką gyvenam. Anksčiau noriu pasakyti, kad tai būdavo po 300 žmonių vaikų atvesdavo. Aš žinau, konkursai taip, būdavo. Konkursai mes turėdavom peržiūrėti, atrinktos vaikučius, dabar nieko nežiūrim. Koks ateina, tokį šokdinam ir kas lieka, kas vystosi, kas turi kantrybės, valios, lašas po lašo ir nėra, kad tai būtų iš pradžių masinis apmokymas ir iš to masinio apmokymo paskui atrinkti talentingus vaikus, ne? Žinot, kad yra tokia saldi šalis. Ar žinot, kad ten kalna stovi ten aukšta pilis? Tai pilis seniai gyvena ir ugnelę sau kurena. Mažas žmogeliukas, o vardu jis. Bet nuo mažumės, kai mažiukai žuvėdriukai pas jūs susirinka, labai greitai jie yra suporuojami, kadangi jūsų darbas yra poroje, ar ne? Taip. Ką tai reiškia? Šokti poroje, tai ilgas laikas buvimo kartu, tai turi būti fiziniai duomenys, ar jie būtinai turi draugauti. Juk Lotynų Amerikos šokis nėra toks paprastas, dažnai jis yra vadinamas meilės šokiu. Kodėl jis yra išsivystęs iš nacionalinių šokių, bet jis, aišku, pertvarkytas yra ir poromis statoma, todėl kad yra toks žanras, todėl kad yra pas mus jau labai nuo ankstyvo amžiaus, kai vaikas turi 8 metus, jau yra čempionatai vykdomi ir mergaitė su mergaitė nešoka. Buvo tokios tradicijos, kai mes netikėjom, kad pokaryje mes matėm šokant moterį su moterį. Taip. Todėl, kad netekom daug vyrų. Ir skaitėm paskui, kad gėdingas faktorius toks yra. Ir kai teko būti man Paryžiui vienais metais ir pamatėm konkursą tokį pradinukų. Ir šoko mergaitė su mergaite. Atvykusius ir iš Anglijos, ir Prancūzijoje. Ir mes labai nustebėm, bet pas mus tai neprigijo. O todėl, kad labai daug lavinasi, berniukų mažiau ateina, o vis tiek reikia lavintis ir kaip tu tą šokį išmoksi ir lietą valsai, kad įgūdžiai formuotųsi, po vieną nėra, kaip daug figūros, atlikimas jų ir šoka poroje mergaitė su mergaite. Ir pas mus grupėse būna labai mažai berniukų, tai pagal ūgį sustatoma, aišku, šiek tiek pagal sugebėjimą, o toliau visos kitos mergaitės šoka su mergaite tam, kad lavintųsi. Aiškinam tai, o ką daryti. Aš neišpaišysiu iš niekur berniukų. Aišku, Skaistė, o kodėl? Ar vyrai, šiandien mes negalėtumėm sakyti, kad tiek daug toks didelis skirtumas tarp skaičiaus vyriškosios lyties, vaikų, žmonių ir moteriškosios. Bet tai reiškia, kad vaikinai renkasi kokius nors žiauresnius sportus negu tokį menišką sportą kaip šokį. Jo, čia ne vaikinai, čia renkasi tėvai. Ach, jo. Taip, jie orientuoja. Jie orientuoja. Orientuoja, kad tai yra nevyriška sporto šaka. Ir juos nukreipi, jiems pasako, kad, žodžiu, kažkaip tai ten yra jiem kalbama, aiškinama vaikam. Ir aišku, jie geriau eina lauko tenisą, ar dar kur nors eina į sporto sales. Ir kartais ir visai duomenys matosi, kad vaikas niekada nebus krepšininkas. Bet geriau jis nueis krepšinį žaisti ar kažką. Tai ir labai mažai atveda, jeigu iš nedaug berniukų atveda. Thank you.
O atsiprašau labai, gal tai pakenkė, kad jūs iš meno srities perkelė į sportą? Kodėl taip atsitiko? Sakykime, dailus iščiuožimas, čiuožimas, tai a priori jau sportas. O čia vis tik tai šokis. Kodėl jis tapo sportu? Pavyzdžiui, tu esi patenkinta, kad jis tapo sporto šaka? Ne visada. Ne visada. Ne visada. Labai kankina, aišku, reikia ryšto, kad reikia ruoštis arba vaiką atiduoti varžybom, kad pastoviai jis turės būti teisiamas. Jis turi rengtis ir ruoštis taip, kad jis pastoviai turi pasidaryti kažkokį tai meistriškumą. Ir man tik tai yra aišku, kad ne kiekvienas gali būti pirmas, jeigu grupėje yra 10 porų ir kad su jom visom dirbi vienodai, kad jie visi stengiasi, bet kokios jų pastangos bebūtų, jie visi vienodi nebus. Vis tiek iš jų bus vienas pirmas, kitas bus 10 jau toje grupėje. Toje grupėje. O labai sunku yra nugalėti šitą va tokį barjerą tėvams, vaikams reikia pastoviai kalbėti, jiems aš su jais kalbu, su tėvais man nėra kada kalbėti. Nėra kalbėti, kad suprastų, kad iš tikrųjų ne kiekvienas vaikas gali būti pirmu. Kiekvienas gali, jau reikia džiaugtis, kad nuvažiuoja varžybas iš grupės 3 poros ir jos 3 patenka į finalą. Tai yra didelė, man kaip pedagogui, tai yra didelis džiaugsmas ir aš suprantu, kad tai yra labai gerai. O jie kiekvienas grįžta, kuris ne pirmas, antrasis ir ketvirtasis ten užėmęs kažkokias vietas, jau jie grįžta nelaimingi namo, nelaimingi. Reiškia, o dabar peršokime truputėlį į kitus, į kitas varžybas, aukštesnio lygio varžybas. Pavyzdžiui, čempionatais dabar yra vadinamos, taip, ten reitingų įvairios, taip, varžybos yra. Ir ar viskas yra taip, kaip jūs tikite, sakykime, ar, nu, čia, aš bijau žodžio objektyviai. Aš supratau. Kas tai yra, tas vertinimas? Kad negali būti, tai irgi teisėjas yra žmogus, jis irgi yra subjektyvus, jo yra išprusimas, jo žinojimas, jo žinios, jo intelektas, galų gale intelektas, skonis, todėl kad čia reikalingas ir skonis, subtilybės, apart technikos, yra pranga ir visa kita, tai viskas sueina į vieną visumą bendrą. Ir va, tokie nukirpimai būna, todėl kad kartais ir negali to teisėjo teisti ir todėl kad priklauso nuo jo žinių bagažo, priklauso tas teisėjams. O aparto dar būna ir subjektyvumas. Vis tiek tai visi supranta, kad tai yra ne technika, ne kompiuteris vertina. Žmogų veikia emocijos, jos simpatijos, antipatijos. Taip, taip. Ir dėl to būna... Mane pačią kartais, aš noriu būti ir teisinga, bet mane pačią kartais paveikia tai, kad yra simpatiška pora. Kad simpatiška pora, geri duomenys, kad vat, galų galiai tave simpatiškai pasižiūrėti pro šalį. Gražiai atrodo. Tai vat suknelė. Žiūrėkit, tai, kaip čia dabar, tai yra brangus užsiemimas, taip, nes rūbai yra gražus ir matyt brangus ir individualiai juos reikia siūdintis, turėti. Tai yra brangu? Aš bijau ir pasakyti. Bijau pasakyti tai, kad pastoviai dažnai yra gazdinami žmonės, kuri sporto šaka nėra brangi. Ar fortepioną namuose turėti yra pigu? Taip, brangu. Mokytojas samdyti, kuris ateina ir dirba tik individualiai su juo, ar tai yra pigu? Taip. O rūbelis, kurį vaikas, kol jis išauga iki didelio meistriškumo ir kol jam prireikia brangių rūbų, tai nereikia. Viena suknutė yra reikalinga. Ir tai dabar jau yra nuostatai tokie, kad žmonės, tie turtingieji neįtų iš proto ir nesugadintų visų reikalų, kad neatstumtų žmonių, neatbaidytų su savo brangiais rūbais, tai yra iki tam tikro lygio pasakyta, kad vaikas rengis be papuošalų, paprastą suknelį. Be papuošalų, net į galvą negalima dėti aksesuarų. Viskas yra išdirbtos taisyklės, tarptautinės asociacijos. Ir labai griežtai žiūrim ir laikomasi to yra visam pasaulį. Ir dabar dar vienas toks pastebėjimas. Vaikino vyriškio apranga yra santūresnė. Mergaitė yra labai puošni šalia to vaikino. Tačiau kada skelbiamos poros, nu, pranešama,
apie šokėjus, pavyzdžiui, individualiuose porose, pirmoji pavardė, kuri yra pasakoma vaikino. Kodėl? Jis svarbesnis? Taip, labai daug priklauso nuo vyro, kadangi vyras veda šokyje, jis vadovauja. Kokia be būtų talentinga moteris, ji turi paklusti vyro vedimui, nes tada jau ji nebe moteriška yra. Ji nebe moteriška ir turi išriškėti, kad vyras yra vyriškas, moteris moteriška. Turi paklusti jo vedimo, priklauso visa technika nuo jo, nuėjimas, viskas yra atidirbta tai. Ach, tai vat, mandagumo taisyklės atėti visur maždaug moterį pirmą, aš kaip pirmą kartą su tuo susidūriau, aš tiesiog irgi pagalvojau, kodėl šitaip. Taigi grįžkime atgal prie to, kad tai yra poros. Kartais mes galime išgirsti įvairių konkursų metu arba interviu metu, žmonės pasisako, kad jie yra pora. Tai yra, jie gyvena kartu arba jie yra vedę. Ar tai kaip nors inspiruoja, sakykime, ilgai šokančią porą kartu ir pasilikti kartu, tarkim, tapti vyru ir žmona? Ne, jokių būdų ne. Pasaulyje daug šitaip nėra. Rečiau taip yra. Rečiau taip yra. Todėl, kad žmonės, kurie eina meistriškumo keliu, labai dažnai jie nusibosta vienas kitam. Reikalinga didelio be galo pakantumo. Todėl, kad dirbant kiekvieną dieną, reikia dirbti ne vieną valandą ir ne dvi. Ir kiekvienas mato vienas kito klaidas, jie jas jaučia. Ir tai reikalingas labai tolerantiškas būdas, charakteris labai geras turi būti, kad tu priimtum jo klaidas, kad žiūrėtum į žmogų, kurį sukūrė, ne tu sukūrėjai, ir negali, neturi teisės jam reikšti pretenzijų, priklauso nuo jo, jis gali, aišku, per savo didelį darbą kažką tai padaryti, bet visko ištaisyti neįmanoma. Ir aišku, paskui atsiranda, kad jeigu jis vienas iš jų yra ryškiai tobulėja ir jam jau pasako ir kiti galbūt, ir kiti, kad tau reikėtų pakeisti kitą partnerę, kad tu galėtum būti ten pasaulio čempionas ar dar kažkas tai yra. Tai būna skausminga? Taip. Ir keičiasi tos didelės žvaigždės, taip ir keliauja vieną. Tai vienas su kitu, bet jie jokių būdų nebūna kaip kitokie partneriai. Skaistutė, tu pasakėjai tokį žodį žvaigždės, kuri pas mus dabar yra tiek populiarus. Reiškia, ir mes tų žvaigždžių turim ir turim, atrodo, kad mūsų Lietuva susidėtų iš didžiulio skaičiaus žmonių, o mūsų tik 3 milijonai, sakykim, nepilnai. Tai pavyzdžiui, tavo kolektyvas, tu kaip vadovė, Romas Idzelevičius kaip vadovas, jūs jaučiatės žvaigždėmis? Mes ne, bet pas mus auga žvaigždės. Pas jūs auga žvaigždės. O ar yra skirtumas tarp tų žvaigždžių, kurias mes turime čia Lietuvoje, ir tarp tų žvaigždžių, kurios yra kituose kraštuose? Nu, aš nežinau, bet kur, darbo sąlygos, aš nežinau, jų ūnore. Ar yra skirtumas tarp tų žvaigždžių? Darbo sąlygos turbūt yra. Geresnės, ar ne? Taip, aš manau, todėl, kad jos auga ne taip. Pas mus dar iki šiol užaugindavome, kaip mes vieni žvaigždės. Tai kokios jos ant žvaigždės buvo, aš skaitau, kad nebuvo pasaulinio lygio, nebuvo pasaulio čempionai dar pasaulio jaunimo. Trečioji vieta yra užauginta Martynas ir Karina jaunimo tarpė, tai irgi tai yra. Tai jau žyba. Taip, aukštas įvertinimas, kitos tokio lygio poros, jos, aišku, nesėdėjo tokia miestelė kaip Klaipėdoje ir nesėdėjo pas savo vienus trenerius. Joms teko pabūti ir Anglijoje, ir galbūt Italiją važiavo pas garsius pedagogus, kad pridėtų ranką prie jų. Tai tiek, bet tai viskas irgi yra tai atsirėmė, kad tai kainuoja, taip, dideli pinigai kainuoja ir reikia turėti tokias galimybes. Aišku, ir niekas per daug neinvestuoja, ta prasme, pasaulyje kažkas tai investuoja į porą, kuri atneš gerus rezultatus ir tam tikras premijas, ar ne, o pas mus dar tokių mecenatų neturim. Mes Klaipėdoje ne.
gerai, mes grįžkime prie porų visą laiką. Ir sakei, kad retos poros šokėjų išlieka kartu. Tai nėra taisyklė. Aš prieš save turiu vienos poros atstovę, Skaistutę Idzelevičienę, kur kažkada taip pati poroje šoko su Romu Idzelevičium. Aišku, per drąsų būtų klausti, Skaistutė, ar tavo toks labai geras charakteris, kad tu galėjai, reiškia, priimti visus Romo trūkumus ar atvirkščiai, bet jūs gyvenate ilgus metus kartu ir visą laiką kartu dirbate, bet jūs nebešokate. Kada ateina tas vat, noras nebešokti? Aš noriu pasakyti, kad Lietuvoje tokių porų yra, mes visi pirmieji, visi pirmieji tie, kurie šokom ir esam išlikę poros. Taip Jūratė Česlovas Norvaišos, taip Dalia Vidas Kamaičiai, Leopoldas ir Violeta Šiniauskai. Bet ir daug, jūs. Taip, ir Vilgelmina, ir Gediminas Kavaliauskai. Daug porų, visos tos pirmosios. Galbūt todėl, kad iš tikrųjų, apart Jūratės ir Česlovo, mes nebuvom taip iškeliavę plačiai po pasaulį, kaip jie ir likom tokie savo vietai. Savo. Tu taip manai, kad tai yra savo vieta, bet sakyk, prašau, kada tu dar šokai pati ant parketo? Tu jau turėjai kolektyvą, tu visą laiką šokai pati ir turėjai kolektyvą. Aš kitaip tavęs neprisimenu. Taip, tai buvo 10-metis Žuvėdros. Ir mes šventėme namų statybos kombinate, mes dar šokom ir po to mes jau kai reikėjo švesti turbūt 15 metų ir kiek jau mes nebešokom. Ir pamenu, kaip dabar viena mano jau baigusi, viena mergaitė, jinai Vilniuje gyvena, Živylė, sakė, kokie tie mūsų vadovai. Jūratė su Česlovu dar šoka, Norvaišos, o mūsų vadovai nebešoka. Taip vaikai net pyko priekaištavo, kad... Ir aš tame tarpe buvau. Ta prasme, man irgi taip pat atrodė. Tai kodėl, Skaistelė, dabar prisipažinkim? Galiu prisipažinti. Todėl, kad pasidarė sunku, nebeįmanoma. Mes buvom dviese, o reikia prižiūrėti poras, reikia dirbti su kolektyvu. Tai kainavo daug darbo. Norint padaryti, reikia dirbti. Reiškia, į save nebėra kada žiūrėti. Nebėra kada žiūrėti. O jeigu nėra kada žiūrėti, reiškia, tu ir netrodysi gerai. Tada reikėjo ir apsispręsti. Skaudėjo labai širdį? Nežinau, taip kažkaip tai, žinot, nutraukim, paskui po metų mes vėl žadėjom pradėti. Visi rūmai statybininkų buvo subėgę žiūrėti, kaip mes pradėjom repetuoti su Romu iš naujo. Bet žinokit, kokią savaitę ir viskas negalim, neįmanoma buvo suderinti. Gerai. Tai dabar mes žinom, kad vis vien širdelė skaudėjo, kai nustojo šokti, bet ačiū Dievui, iki šiol mes turime Žuvėdrą. Žinoma, jeigu aš būčiau vyriškis, kuris dabar su tavim kalbėtųsi, jis be jokios abejonės pasakytų komplimentus, o aš žinau, kad tu komplimentų nemėgsti. Todėl aš tiesiai šviesiai klausiu į kaktą. Ar Skaistutė Idzelevičienė daug laiko skiria sau? A kokia prasme? Tiesioginė prasme, pavyzdžiui, staipytis prieš veidrodį, susidėlioti rubelius, nueiti į soliariumą, nu, aš nežinau, kam dar ponios iš stiliaus žurnalo, pavyzdžiui, skiria laiko. Taip, atsakysiu, soliariumą einu, einu ir pasinaudoju progą, tada, kada aš einu tvarkytis šukuosenos, nes ten pat yra ir soliariumas. Aš kitaip sutapatinu. Dėl manęs ateina moteris anksčiau. Jos dirba nuo 9, bet jos ateina nuo 8. Kad aš galėčiau suspėti. Ir dar kas vyksta, neiškeniai su viena klientė taip nedirba. Jeigu man tvarko manikiūrą, tai šukuoseną daro man tuo pačiu metu. Tvarko šukuoseną. Nu, vat viskas vyksta, kiek galima, jos sutaupo mano laiką. Ir aš kiekvieną savaitę galinėjau, yra tai, kad aš ir pati šiek tiek susitvarkau ir man nereikalinga, o be to vyksta renginiai labai dažnai, kada man reikia nori, nenori nubėgti ir reikia todėl šitokių būdų tvarkytis. O būna tai, kad vis tiek kartais ir nebūna net ir tai. Na, o sakykim, vaikščioti pas modeliuotoją, kuris specialiai tau pasiūtų rūbus, tu turi laiko, noro. Turiu noro, labai didelį norą, galvoju, gal mane pakeistų, bet neturiu kada.
Na ir tavo namai, ačiū labai už tą galimybę, kad mes čia galime būti. Jie iš tikrųjų labai gražūs, skoningi, jaukus, bet jie labai švarūs ir sutvarkyti. Ir ką tu darai, tu tam paskiri taip pat laiko? Taip skirdau visą laiką, tik tai vienus metus, va dabar turbūt gal ateina kas antrą savaitę moteris, kadangi dabar vaikų mažų nėra, tai mes... Leido savo pasilengvinti gyvenimą. Taip. Skaistute, ar tu džiaugiesi šią dieną ir truputėlį lauki rytojaus, ar tu planuoji savo gyvenimą toli į priekį? Man neišeina planuoti. Aš esu bandžius planuoti ir man viskas sugriūdavo. Ir padariau išvadą, kad reikia gyventi sąžiningai, dorai, dirbti, mylėti darbą, kurį tu turi, stengtis būti teisingam ir aišku, ir tiek. Ir tu perspektyvinių kažkokių planų nekuri. Nes mano darbas yra tai, jeigu aš dirbsiu, aš mano tai ir yra ateitis. Tiek, kiek tu dirbsi. Taip. O tu daug mokinių savo, tu jau sakei, kad yra daug mokinių, bet štai mes turime nepaprastai gražias žuvėdras ir mes labai džiaugiamės, kad būtent toks vardas yra. Jos taip aukštai pakilo į dangų dabar, sakykime. Ir ar pavyzdžiui, tu įsivaizduoji, kad kas nors galėtų tave pavaduoti? Taip. Taip, aš manau, kad visi padirbę kažkiek tai laiko šalia, juk katedroje dirba buvę žuvėdriečiai visi. Ir jie po poros metų jie jau tampa labai gerais pedagogais. Pas mane kolektyve žuvėdroje tai yra dirba viena iš pirmųjų užauginta Daina Bertulienė, Putriutė Dainelė. Irgi jau savarankiškai veda grupės, irgi sėkmingai šokėjai gerus rezultatus laimi pasiekia. Jūra Laivytė, irgi dabar žuvėdros jaunesnioji pedagogė, labai daug mieste atsidarė, kurie baigė pas mus. Tai yra jo, jūsų katedra, sportinių šokių katedra, tai jie yra atsidarę klubus, savo klubus ir sėkmingai juose darbuojasi. Tai ir Ramunė Markūnaitė, ir Aidas Kasperaitis Klaipėdoje. Audrius Pupliavičius kaunietis, bet jis liko Klaipėdoje, dirba pedagogų pas mus katedroje, taip pat irgi turi klubą. Alvydas Soroka, vat, mūsų irgi klaipėdietis užaugė, šokų žuvėdroje labai daug metų atidavęs. Skaistutė, aš dar pastebėjau vieną tokį dalyką, kad aš, pavyzdžiui, visuomet labai žaviuosi subordinuotais santykiais. Man tada atrodo, kad žmonių santykiai gali būti daug geresni. Tai yra atiduoda tam tikrą pagarbos ženklą, kad ir savo pedagogam, ir būtent šokėjų tarpe, choreografų tarpe, aš matau tokius ženklus, kad buvę mokiniai, gerbė savo trenerius, nevengia padovanoti gėlių, rodo kažkokį tai dėmesį. Ar tai yra ugdoma nuo pat pradžios, ar tai vis tik tai tokio charakterio žmonės susirenka? Taip atrodytų, kad tarp jūsų nėra nei pavydo, nei dar kažkokių tai dalykų, visą laiką su pagarba. Ar yra, kad įskaudina, ne tik tai gerbė? Yra. Ir tai atsitinka turbūt pirmaisiais darbo metais, kada jie tampa laisvi. Mhm. O vėliau po kokių kaip pasidarbuoja, kaip taip pat prakaito įdeda nemažai į savo darbą. Ir paskui atsiverčia viskas, pasidaro vėl, grįžta šiltesni santykiai. Žmogiškumas. Savo kailių patiria, kas tai taip yra, ar ne? Skaistutė, ar tu galėtum šią minutę, mes taip labai gražiai atvirai kalbėjom, ar tu prisimeni nors vieną tokią, visai nesvarbu, ar tai susieta su kolektyvu, ar su tavo asmeniniais pojūčiais, kokią nors akimirką, kuri tau, sakykim, tapo kaip kelrodė žvaigždė arba sunkia minutė, tu remiesi į tą prisiminimą, nu kokį nors be galo šviesų ir optimistišką. Jų buvo trumpų, kaip tu sakėjai.
Nežinau, negaliu pasakyti. Labai sunku yra prisiminti tos trumpos akimirkos, tai greičiausiai tai tos, kaip tu minėjai, triumfo akimirkos. Aš tik tai esu padarius išvadą, kad reikia turėti kantrybės, reikia dirbti ir savaime ateina tiesa, kad reikia iškęsti ir neišsišokti, kai kartais atrodo, kad būna sunku, arba ne taip. Reiškia, tu esi savotiškai uždara, tu turi savo minčių ratą ir tu nenori jų užkrauti niekam. Ar tai reiškia, kad tu savarankiška, ar tu tiesiog nemėgsti viešumo? Ne, jokia prasme. Aš dalinai nusivyliau žmonėmis ir aš mažai kalbu dabar. Aš buvau labai atvira. Labai atvira. Ir gyvenimas išmokė. Skaistutė, eterio laikas yra ribotas. Aš iš tikrųjų esu dėkinga už šitą akimirką, man jinai pasirodė. Kad tu vėl sau leidai nors trupučiuką būti atvira. Žinok, mes iš tikrųjų tave labai visi mylime ir džiaugiamės, kad tu esi su mumis Klaipėdoj. O ar tu nenorėtum ką nors pasakyti visiems, palinkėti galbūt? Norėčiau, kad žmonės palinkėti ko laimės, kad niekas jų neskriaustų, kad nebūtų blogų žmonių aplinkui, kad suktų tik tai gėris, kad galėtų šipsotis, pasitikėti vienas kitu, nereikėtų meluoti, veidmainiauti. Ačiū tau labai, būk laiminga. Ačiū. Žuvėdra Lietuva. Linkėdami Skaistutei Idzelevičienei sėkmės, mes ir atsisveikiname, palikdami šituos mielus ir jaukius namus. Bet tuo pačiu, aš noriu jūs pakviesti ir kitą savaitę būti kartu su mumis. Juolab, kad gali pasirodyti daugeliu žmonių įdomus mūsų pokalbis su psichologijos daktaru Arvidu Būta. Apie ką? Apie tai, kodėl mes nepasitikime savimi. Ir kai pasidaro labai sunku, pirmiausiai kreipiamės, pavyzdžiui, į burtininką ar kokį kortuotoją. Tad lauksiu jūsų lygiai po savaitės. Sveiki, pakalbėkime šiandien apie grožį. Ne apie
grožio konkursus, ar gražiausias moteris, ar gražiausias paneles. O tiesiog pakalbėkime apie mus. Juk tikriausiai nėra žmogaus, kuris nenorėtų pats puoštis ir dabinti savo aplinką. Kas yra grožis? Kaip jį suprasti? Štai užsukime į Klaipėdos galeriją ir pakalbėkime su jos direktore Violeta Jusionene. Koks yra grožis? Kaip gyventi grožio pasaulyje? Ar tai labai sunkus darbas? Štai visiškai netrukus mes viso šito ir teirausimės ponios Violetos. Norėčiau aš pakalbėti apie tai, kiek komercizuotas yra menas, ar visada tai yra menas. Tik tai viena aišku, kad žmonės įsivaizduoja gražu, kas yra jam gražu, ir jisai tuo būtinai nori dabinti namus. Tai tada galerijos. Anksčiau Lietuvoje jų kaip ir nebuvo, bent taip nesivadino. Taip buvo dailės salonai. Mes žinojom, buvo muziejai, dar buvo parodos tam tikrose patalpose. Ir dabar galerijos. Ar galerija turi kokią nors tokią funkciją, kurią galėtumėm pavadinti kaip teikiančią informaciją apie profesionalų meną, kuri formuoja tam tikrą požiūrį į profesionalų meną, kurį žmogus gali taip pat naudoti, tenkinti savo poreikį, pavyzdžiui, dabinant namus. Kas yra galerija? Taip, šio laikinė galerija, sakykime, jinai yra samplaika ir parodinės salės ir saloninės salės. Žinoma, galerija jinai tikrai formuoja žmogaus ir supratimą, ir skonį. Šiaip mes neturime teisę, sakykime, teisti žmogaus, jeigu jam patinka vienoks ar kitoks meno kūrinys. Bet reikia žinoti, kad tikrai yra žmonių, kurie galbūt nėra tiek įgalus nusipirkti, gal jie neturi tiek, sakykime, finansinių galimybių nusipirkti tikrai vertingą meno kūrinį. Bet mums, galeristam, yra labai malonu, kai jie ateina, kai jie vertina šitą darbą, kaip jie vertina šitą darbą. Kitas atsistoja prie tikrai vertingo meno kūrinio ir stovi valandą atsistojęs ir žavisi juo. Ar tai išreiškia žodžiais, ar tai tyloje. O šiaip tai turime, aišku, ir saloninį variantą, kur mes irgi, žodžiu, mes galime pasiūlyti begalinį įvairovę meno kūrinių ir bet kokiam skonio žiūrovui. Ir mes negalime teisti žiūrovų, pavyzdžiui, kad jam patinka, vat, kaip jūs minėjote, ir ta pati pušelė. Negalime teisti žmogaus, jeigu jam patinka, sakykime, saldi jūra, ar tai kičinis kažkoks darbas. Žinoma, mes labai vengiame, mes atsirenkam, ypatingai atsirenkam meno kūrinius. Šiaip pat, jeigu kalbant apie mūsų galerija yra profesionalaus meno galerija. Mūsų galerija priklauso dailininkų sąjungai. Ir mes netgi turime tokią... tiesiog yra liepta mum eksponuoti tik tai profesionalių menininkų darbus, kuo mes ir didžiuojamės. O sakykit, praėjusiais metais, mano galva, Paryžiuje vyko entoji galerijų, kažkoks tai renginys galerijų. Jos pristatė save pasauliui ir Europai. Tai ar iš to mes galėtumėm susidaryti nuomonę, kad galerijos tai gilias tradicijas turinti vieta, kuri organizuoja tam tikrus renginius? Pasaulyje taip. Reikia suprasti tokį dalyką. Sakykime, dailininkas dirba savo dirbtuvėje. Jis neturi laiko savo darbų išnešti į visuomenę, sakykime, jų parodyti. Tai čia mūsų galeristų yra darbas, pareiga surasti tą dailininką, pasiūlyti jam erdves
Ir mūsų yra reiklas jį, sakykime, ir nu, gal tai žodis netinka pareklamuoti, galų gale parduoti jo meno kūrinį, kad sudaryti sąlygas jam gyventi. O jeigu kalbant apie pasaulinės galerijas, apie tai čia ne tik tai Paryžių, čia visam pasaulyje būna šitie susitikimai tų galerijų, tai galerijos save parodo, galų gale propaguoja to šalies meną. Ir žinoma, bet kuri galerija veš tikrai tik tai profesionalių dailininkų darbus ir parodys visą tai, kas yra geriausia. Ir aš manau, kad Lietuvos dailė tai turbūt užima labai aukštą kartelę pasaulinio meno kontekste. Tik tai lietuviai turi tokią vieną savybę, jie yra labai kuklus. Mes labai dažnai girdim šitą, kad mes nemokam, kad mes labai kuklinamės ir nemokam savęs reklamuoti. Va, tai čia yra mūsų toks minusas, sakykime. Nu, tai vat mūsų galerijos pareiga ir yra išeiti, sakykime, į pasaulinę rinką. Vat ir mūsų galerija turi pasiūlymą šiais metais, amerikiečiai pasiūlė, žodžiu, atidaryti Amerikoje galeriją ir siūlo mums užsiimti managementu. Žodžiu, mums tai yra labai įdomu, aišku, mes tuo užsiimsim ir... Gerai, dabar mes jau taip priėjom jūs tą žodį stebuklingą, dabar pasakėt managementas, ar ne? Ir jūs sakėt dar tokius žodžius kaip galeristas, taip? Tada aš norėčiau klausti, kas tai yra galeristas? Ar jis turi būti baigęs kažkokius tai specialius mokslus, kur ir menedžeriavimo mokslo jis ragautų ir žinotų, kaip tai daroma? Ar tai tiesiog yra talentingi žmonės, kurie imasi vadovauti galerijai? Šiai dienai tai yra tikrai žmonės, sakykime, entuziastai, galų gale mylintis meną, kurie imasi šitos veiklos. Žinoma, geriausias variantas būtų menotyrininkas, jeigu, bet, pavyzdžiui, mūsų galerija irgi gali pasidžiaugti, mes turime Igną Kazakevičių, menotyrininką, kuris yra mūsų, sakykime, protas ir siela galerijos. O šiaip tai Lietuva dar tik tai 12 metų kaip nepriklausoma, žinoma, turi būti ir yra ruošiami tokie specialistai, vadybininkai meno. Ir tai yra labai gerai, nes jie tikrai žinos ir kaip tą meno kūrinį pateikti, kaip jį propaguoti, kaip galų galia tą patį menininką, kaip jį pateikti visuomeniai. Tai yra labai būtina specialybė. Bet Violeta, sutikite su tuo, kad Lietuva yra nedidelis plotas su netokiu jau dideliu skaičium gyventojų. O dabar staiga galerijų yra labai nemažai. Vat staiga yra daug galerijų. Ar tai yra normalu, ar yra toks didelis poreikis žmonių, kurie naudojasi galerijos paslaugomis? Aš šiaip negalėčiau pasakyti tikslaus kiekio, kiek yra galerijų Lietuvoje. Žinoma, jų yra nemažai. Aš galiu tik tiek pasakyti, kad yra virš 1000 dailininkų sąjungos narių ir dar irgi sunku pasakyti, koks skaičius yra ne sąjungos narių, bet iš tikrųjų labai talentingų, labai gabių žmonių. Man atrodo, kad galerijų niekada nebuvo ir nebus per mažai. Tik labai svarbu yra, kaip galerija dirba, kokia kokybė šitos galerijos. Žinoma, vienos galerijos, sakykime, galbūt ir užges su laiku, atsiras kitos galerijos, o kad kuo daugiau galerijų, tuo yra geriau dailininkams. Ir be to nereikia galvoti, kad galerija apsiriboja tik tai, sakykime, vat, nu, kadangi mes esam klaipėdiečiai, kad mes tik tai Klaipėdoje laukiame klaipėdiečių dailininkų, kad mes turime labai plačius ryšius su Kaliningradu. Vat vėlgi žadame, gal pradžiai vešime parodą. Liktai yra tokios kalbos, irgi pasiūlymų turime Kaliningrade atsidaryti galeriją. Labai draugaujame su Rusijos ambasada Klaipėdoje, tai bet dabar irgi jau derimės, kad išvežti parodą į Maskvą, į Leningradą. Vėlgi, kad propaguoti Lietuvos meną, kuris yra iš tikrųjų labai įdomus visam pasauliui. Jūs sakėt Lietuvos. Vadinasi, ne vien tik tai klaipėdiečiai, taip? Bus vežami, sakykime, į Maskvą, į Peterburgą. Ne tik tai klaipėdiečius jūs propaguosite, bet apskritai atstovausite Lietuvai. Pirmąją parodą į Kaliningradą mes turbūt vešime klaipėdiečius.
Pasižiūrėsime, kaip seksis. Manau, kad ateityje mes vešime ir Lietuvos dailininkus. O gal net ir dar gal pasikviesim kaimynus latvius, galbūt kaimynus estus pasikviesim. Mums tai irgi labai įdomu, mes savo irgi autorių atrasime ir pačioje Latvijoje, ir taip pačioje Estijoje. Dabar, Violeta, apie jūs. Jūs sakėte, kad galerijoms daugiausiai dabar vadovauja entuziastai. Ir tik tai dabar pradedami rengti yra specialistai. Iš to galima daryti išvadą, kad jūs nesate vadybininkė, tai yra neturite šito diplomo. Tai kas jūs esate? Mano specialybė yra dizainas. Mhm. Irgi ne visai, taip sakant, senas dalykas Lietuvoje, ar ne? Ne, yra tikrai naujas Lietuvoje dalykas. Šiaip buvo tokia specialybė kaip apipavidalinimas. Tik tai, žinoma, jinai turėjo visiškai kitą atspalvį, tai buvo apipavidalinimas, sakykime, tokių švenčių, kaip jūs turbūt puikiai prisimenate, spalio revoliucijos šventės, gegužės pirmoji, moters diena ir jūros šventė, tiesa, kuri buvo labai populiari Klaipėdoje ir šiai dienai yra. Tai čia buvo mūsų darbas. Aš dirbau dailės kombinate, gaudavom užsakymus ir, žodžiu, dirbome va šitokį darbą. Šiaip, aišku, tai yra, dabartinis dizainas yra visiškai nepalyginamas su šituo, su tuo. Jis gal toks buvo ribotas anksčiau daugiau, dabar mes turime daugiau laisvės, mes daugiau turime informacijos, mes ir užsakymų daugiau, ir jie yra, aišku, įvairesni, yra daug įdomesni. Kadangi labai daug yra įsikūrę, leidybų, spaustuvių labai daug, ir mes turime galimybės projektuoti ir kainos nėra tokios didelės, mes galime spausdinti knygas, bukletus, katalogus. Man yra labai įdomu. Bet tai jau ir yra jūsų kaip menininkės produkcija, jūs ten save išreiškėte, ar jūs dar ką nors darote, gal prie kokių papuošalų prisiliečiate, gal ką tapote, gal grafiką, ne? Ne, aš, žinot, laiko labai nedaug lieka. Aš visą savo, tą tokį didžiausią laiką skiriu galerijai. Tai yra, galeriją mes atidarome 11 valandą ir dirbame iki 6 valandų. Tai jau bendraujame su lankytojais, o po 6 valandų arba nuo, ten sakym, kokio 8 iki 11, aš jau dirbu tik tai savo dizainerės darbą ir projektuoju ir darau, vykdau užsakymus. Aš žinau, kad jūs esate tikra klaipėdietė, ar ne? Taip. Jūs čia gimėte, jūsų čia gimtinė. Taip. Ir jūs gyvenote gerai visiems žinomoje gatvėje, tik dabar jinai vadinasi Salomėjos Nėries, ta atkarpa netoli Raudonojo Kryžiaus ligoninės. Ir tame name jūs gyvenote kartu kaiminystėje su daugelio menininkų ir kultūros darbuotojų vaikų. Ir kaip ir daugelis vaikų, jūs nemažai laiko praleisdavote kieme, kai tėvai būdavo darbe. Koks buvo jūsų kiemas? Taip, mūsų namas buvo iš tikrųjų kultūros darbuotojų namas. Ir aš kartais pagalvoju, aš niekai ne... Man reiktų turbūt paklausti savo tėvų, kaip mes, mano tėvelis yra jūrininkas, kaip mes atsiradome šitame name. Taip, mūsų kiemas buvo iš tikrųjų labai įdomus kiemas. Vaikai buvo be galo įdomus. Mano draugė, faktiškai mes beveik ir gimėme kartu, tai buvo Dalia Kanclerytė. Mes su ją užaugom ir dabar jinai yra mano ramstis, mano padėjėja, žodžiu, mano patarėja. O gyvenome labai įdomiai, kadangi Kanclerių šeima tai yra aktorių šeima. Dalia mane visada vesdavosi į teatrus. Aš prisimenu, kaip Dalia vaidino 12 brolių juodvarniais lakstančių. Tai aš labai didžiavausi, kad mano draugė yra aktorė. Tai. Be to, Dalės tėvai labai tolerantiški būdavo ir leisdavo mums ten būte jos daryti visokius spektaklius. Puošdavomės mamos rūbais, turėjom užuolaidą pasidarę, žodžiu, susikviesdavom kiemo vaikus ir vaidindavom irgi spektaklius. Su Dalia mokėjome Jūratį ir Kastytį, Eglė Žalčių karalienė mintinai poemas, žodžiu.
Šiaip aš, aišku, aš labai džiaugiuosi, kad mano vaikystė formavosi vat, tarp menininkų, tarp dailininkų. Kaiminystėje gyveno Elertai, tai vat, sūnus Audrius ir Montė irgi būdavo visą laiką šalia. Visokių išdaigų prisigalvodavom, pieždavom, namus žaisdavom. Žodžiu, man, čia turbūt kiekvienam žmogui yra jo vaikystė, yra tikrai labai įdomi. Bet aš galvoju, kad jinai man buvo ir įdomi, bet ir kokybiška kartu. Toks, Violeta, nepaprastai įdomus pastebėjimas, aš tai klausiausi jūsų ir man per galvą bėgo toks filmukas, reiškia, jeigu tėvai, sakykime, dirba, nu kokį, aš nežinau, prekybininko darbą, tai vaikai žaidžia daugiausiai parduotuvėmis. Jeigu ten mama kokia barmenė ar virėja, žiūrėkit, vaikai iš karto kepa blynus, serviruoja ir visokius kitokius dalykus daro. Jūs žaidėte teatrą, turėjote kažkokius kostiumus ir tai matyti yra dalykas, kuris labai giliai nusėda ir inspiruoja tą kelią, kurį pasirenkat, pavyzdžiui, konkrečiai jūs. Ar jums turėjo kokios nors įtakos, reiškia, tam keliui, kurį jūs pasirinkote ir kuriuo einate dabar? Tai yra profesija. Žinoma, kiemas mane formavo ir, sakykime, mano bendraamžiai. Bet man atrodo, kad aš šiek tiek genų turiu iš savo tėčio. Jisai, aišku, jis nerodydavo savo darbų, bet aš žinau, kad jisai ir tapydavo. Kaip jisai gerai ar blogai, irgi nežinau, bet aš manau, kad aš paveldėjau. Bet to mano tevelio mama buvo labai gražiai megzdavo, labai gražiai siuvinėdavo, tokios labai meniškos prigimties moteris buvo. Šiaip begaliniai įdomi, žinau, jinai labai įdomi pasakojo, labai mėgdavo puoštis visada. Jinai gyveno Skuode ir jinai sakydavo, kad jinai buvo pati gražiausia Skuodo moteris. Kaip žavu. Tai aš manau, kad aš gal šiek tiek genų paveldėjau, be abejo, mane ir aplinka formavo. Bet aš visą gyvenimą žinojau, kad aš niekuo kitu nebūsiu, tik tai būsiu dailininkė. Jau man net problemos nebuvo. Žinau, kad aš chemikė nebūsiu, kad aš literatė nebūsiu, kad aš matematikė nebūsiu. Aš visada lankiau bet kokį būrelį, kas buvo surišta su daile. Mokiausi dailės mokyklą ir po to įstojau į dailės institutą ir baigiau dizainą. Bet jūs dar mokėtės ir dabartinė yra Vytauto didžiojo gimnazija, tais laikais vadinasi Donelaičio vidurinė mokykla, tai kaip ir savotiškai prestižinė mokykla mūsų mieste buvo. Ir ten taip pat buvo labai daug būrelių, labai asmenybių vienų tarpų dirbo labai ryškių. Ar iš ten nėra jokio tokio epizodo, kuris jums būtų įsėdęs, taip kaip jūsų kiemas? Žinot, aš mokiausi Vytauto didžiojo gimnazijoje. Vytauto didžiojo gimnazija turi labai gilias tradicijas. Aš kaip šiandien prisimenu Donelaičiukų šventę. Tiesa, dar mums leisdavo, būdavo tokie kalėdiniai karnavalai, kurio metu vėl direktorius mūsų Blaškys buvo, kuris sudarydavo visas sąlygas, kad mes galėdavom ruošti spektaklius. Mes patys siūdavomės rūbus, mes patys grimą dėdavom ant savęs, žodžiu, darydavom dekoracijas. Tai aš manau, kad irgi skatino šiek tiek kūrybą, bet aš mokyklai nelankiau jokio būrelio. Aš turėjome mes tokią kieme, tokią entuziastę, tokią, kuri tikrai užsimdavo su vaikais, tai jinai jaunimo ir poilsio parke turėjo būrelį, tai aš ten lankydavau pas ją, žinau, konkursuose dalyvaudavau ir tikrai išlošdavau pirmasias vietas, o vaikui tai buvo labai didelis paskatinimas. Žodžiu, aš pamilau dailę iš pat vaikystės ir aš labai džiaugiuosi, kad ir šiandien. O Violeta, ar yra koks nors autoritetas, sakykime, ar iš vaikystės, ar toliau gyvenime pasipildė autoritetų jūsų asmeninė galerija, kuriuose būtų autoritetai ir jūs norėtumėte juos lygiuotis ar lygiuotumėtės? Lygiuotis galbūt aš ir nelabai norėčiau į ką, jeigu kalbant apie mano, sakykime, specialybę kaip dizainerį, bet kaip galeristės, žinot, aš kartais pagalvoju, kai aš atidarinėjau tokią parodą ir šalia mane stovi Augustinas Savickas, tai yra metras, tai yra, tikrai yra nepaprastai talentingas tapytojas, iš kurio mokėsi turbūt daugelis Lietuvos menininkų.
Tai aš kartais pagalvoju, kad aš esu pats laimingiausias žmogus, kad aš galiu atsistoti šalia Kasčiūnaitės Dalios, kad aš galiu atsistoti šalia Vytauto Kalinausko amžinatilsi. Nu ir daugelio kitų dailininkų. Tai yra, aš nežinau, aš pati kartais net savo pavydžiu, kaip man yra gera ir galbūt tikslinga ir mūsų darbas tada darosi tikslinga. Ar jums yra pasisekę, tarkime, iš šiuo metu jau galinčių žmonių įsigyti brangius, originalius dailės darbus sau asmeniškai? Pavyzdžiui, ar yra tokių kolekcionierių Klaipėdoje? Lietuvoje be jokios abejonės yra. Gal, žinoma, jeigu jis kolekcionierius, tai gal čia ir, aš nežinau, etiška ar netiška įvardinti, bet netame yra esmė. Esmė yra, ar apskritai jūs sutinkate Klaipėdoje žmonių, kuriuos jau būtų galima pavadinti kolekcionieriais? Taip, Klaipėdoje aš galiu net ir įvardinti, yra Edmundas Kolakauskas. Jisai yra kolekcionierius ir aš manau, kad daugelis klaipėdiečių turėtų būti tikrai jam dėkingi. Jisai visai kaip bando, įsigydamas meno kūrinį, jisai bando juos ir paremti ir finansiškai, kaip kam ir remontą padaro, kaip kam šiaip padeda, net ir morališkai. Jisai turi labai didelę kolekciją surinkęs. Nu, be abejo, tai yra ne tik tai klaipėdiečiai, bet pagrindas yra klaipėdiečių. Ir, žinot, vat, dar netgi kartais, kai pagalvoji, tai Klaipėdos miestas nevykdo kultūrinės politikos. Turime tą kartą, sakykime, 12 metų laikotarpį. Faktiškai, jisai, jeigu valstybė ar Klaipėdos miestas nesims įsigyti šitų meno kūrinių vienokio ir kitokio būdu, tai galima skaityti, kad šitas periodas faktiškai bus ir išbrauktas iš kultūrinio gyvenimo. Nes niekas tuo neužsiima, tai reikia tik tai turbūt galvą nulenkti prieš tokį Kolakauską, kuris įsigydamas meno kūrinius tarsi lik ir kažkokį tai muziejų įkuria. Ir kur vieno žmogaus rankose vis tiek liks va šitas, sakykime, tarpsnis šito meto. O šiaip yra nebūtinai kolekcionieriai, ateina žmonės, kurie tiesiog nori meno kūrinio, galbūt jie nelabai, tiesiog ateina kitas ir sako, aš nelabai turiu supratimą, padėkite man. Tai mes einame pas juos į interjerą jų, į namus, arba jeigu tai yra ofisas, arba jeigu tai yra įmonė. Taip pat mes važiuojame į šitą interjerą, pabendraujame šiek tiek su darbuotojais, pasižiūrim kokios erdvės ir mums iškart pasidaro aišku, kokio ten reikėtų meno kūrinio. Tik man būtų turbūt netiškai vardinti šito žmonės, kurie yra tikrai įsigiję ir labai daug įmonių yra įsigiję iš mūsų meno kūrinius. Aš nesuderinau su tuo ir aš nelabai taip norėčiau dabar turbūt įvardinti. Bet sakykit, o mes dabar kalbėjome apie žmonės, kurie arba prašo konsultacijos, arba kolekcionuoja atlikdami labai gerą darbą. Bet ar nepasitaiko ir snobų, kurie mano, kad štai yra autorius, jis yra žinomas ir jam prestižiška jį turėti? Ar pasitaiko jums sutikti vat, tokių žmonių, kurie tiesiog, nu, taip, jam tas pats, bet būtinai vat, šitą autorių jis nori turėti? Man dabar vat, kažkaip aš pagalvojau snobas, jisai, jeigu jisai nori šito autoriaus vieno ar kito meno kūrinį turėti, aš manau, kad yra labai gerai, jeigu jisai būna snobas, ar jisai tikrai vertintojas, ar jis tikrai supranta ir jisai žino, ką jisai nori įsigyti, bet tai čia autoriui yra labai gerai. Ir labai gerai, kad, suprantat, vat, snobas vis tiek, čia ta savoka tokia, vis tiek žmogus, jeigu jis ateina konkrečiai kažkokio autoriaus meno kūrinį norėdamas įsigyti, jis yra ne snobas, jisai žino, reiškia, jisai domisi šituo dalyku, jisai seka raidą meno. Ir aš jo neįvardinčiau snobu. O ar, sakykit, iš tikrųjų yra svarbu, vėlgi grįžtant atgal prie kolekcionierių, tai jis toks savotiškas yra ir tyrėjas, ir tas, kuris domisi, ir tas, kuris gali vertinti, ir tas, kuris paskui gali propaguoti ar keisti. Tai yra jo čia hobis toks labai stiprus turi būti meno
kryptim kažkaip tai. Tas, kuris kolekcionuoja žmogus. Jis turi išmanyti. Be abejo, bet žinot, kaip niekas negimė išmanydamas. Reikia labai domėtis šitais dalykais. Aišku, būna žmonių, kuriem tiesiog galbūt į kraują įaugia, gal jisai jau atėjęs, jisai žino, kas yra gerai, kas yra blagai, koks meno kūrinys. O šiaip kiekvienas žmogus į save, sakykime, moko, visą gyvenimą mes mokomės. Aš pamenu, kaip kad ir Kolakauskas pasakojo, kaip jisai pirmą meno kūrinį įsigijo, visiškai nežinodamas, ką jisai įsigijo. Bet jis, matyt, pajuto vat, širdimi, jausmu kažkokiu, kad jam reikia šitų meno kūrinių. Ir jisai sakė, žodžiu, įsigijo pradžioje keletą gal nelabai vertingų meno kūrinių. O po to jisai sakė, aš jau tiesiog su dailininkais bendravau. Aš tiesiog, jis nepabijojo ateiti paklausti, kuris meno kūrinys yra geresnis. Nepabijojo paklausti nuomonės. Dabar, man atrodo, jisai tikrai yra išsiugdęs labai geras skonis, jis ateina tiesiog tokią uoslę jau turi ir jis jau žino, kas yra gerai, kas yra blogai. Klaidų jau nebepadaro. O dabar aš visiškai kitko norėčiau pasiteirauti. Kartais tenka sutikti literatūroje tokį pasakymą, kad kiekvienas meno kūrinys, tapybos darbas yra turi tam tikrą energetiką, ar to kūrėjo tuo metu nuotaiką, ar nuotaiką, kurią jis nori siūsti, ar tarkime apskritai jis galbūt ten yra piktas koks nors žmogus ir taip toliau ir panašiai. Ar gali būti taip, kad žmogus darbą įsigijo, jis labai gražiai tinka interjerui, bet tam žmogui yra labai bloga būti toj erdvėj, kur yra tas paveikslas, arba kitkas, jeigu visos sienos nusakstytos, pavyzdžiui, yra paveikslais, sunkiais kažkokiais tai kitais dirbiniais, vario, akmens, medžio, aš nežinau. Žinot, aš pati nelabai įsivaizduoju, kaip aš galėčiau gyventi ir tarp daugybės meno kūrinių. Bet jeigu yra labai stiprus žmogus, energetiškai labai stiprus, ir jeigu jo neveikia šitie dalykai, reiškia, jam yra ger. O mes galerija, pavyzdžiui, mes darome šitaip. Jeigu ateina žmogus ir paprašo kažkokią meno kūrinį, jeigu jisai mumis pasitiki, mes siūlome jam vieną ar kitą meno kūrinį ir duodame jam, sudarom galimybės, jisai gali dvi savaitės, sakykime, gali mėnesį pagyventi su šito meno kūriniu. Ir jisai pats vidujai pajaučia, ar jisai reikalingas jam tas meno kūrinis, ar nereikalingas. Bet žinot, kai bendrauji su žmogum, sakykime, kartais užtenka ir 5 minučių ir gali suprasti, ką jam pasiūlyti šitam žmogui. Nu, faktiškai nėra buvę, kad mums žmogus parneštų atgal meno kūrinį ir pasakytų, kad jam netinka šitas meno kūrinys. O dailininkas be abejo, jisai tapydamas, sakykime, jisai tikrai įkrauna šitą darbą energetikos savo, ar tai yra teigiama, ar tai neigiama energetika. Be abejo, jeigu mano nuomonės paklausto, aš pasiūlyčiau iš tikrųjų galbūt šiek tiek sužinot apie šitą dailininką, žinot ne tik tai, kad meno kūrinį, bet žinot ir galbūt jo ir autobiografiją, galbūt net kitą kartą bandyti ir pabendrauti su tuo autorium, kodėl jisai šitaip tą meno kūrinį sukūrė, nes tada iš viso yra požiūris, yra visai kitas į šitą meno kūrinį. Žinai, kodėl jisai jį darė, kokios nuotaikos jį valdė tuo metu. O ar yra dalykai mados ir nemados, tai yra šiuo metu madingi ir nemadingi? Kodėl būtent jūsų aš, Violeta, šito klausiu? Todėl, kad mes žinome pasaulyje, kad, pavyzdžiui, dizainerių paslaugomis naudojasi įrengiant savo būstą, gyvenamąją vietą. Reiškia, ateina specialistai ir dirba viską ir ateini, pavyzdžiui, į savo būtą jau su paveikslais, su drapiruotėmis ir taip toliau. Jūs būtent esat dizainerė. Ar jūs norėtumėte kam nors, pavyzdžiui, įrengti būstą? Svetainė, miegamai, nežinau, virtuvė. Mano šiek tiek galbūt specializacija yra šiek tiek kitokia. Aš daugiau darau spausdintinę grafiką. Bet mes labai glaudžiai bendradarbiaujame, bet čia viršui pas mus yra architektų sąjunga. Taip. Mes turime labai daug draugų dizainerių, kurie projektuoja interjerus. Jie tiesiog ateina ir pasiūlo mums.
žodžiu, pasiūlyti meno kūrinius į vat, tą konkretų interjerą, kurį jisai projektavo. Mados dalykai be abejo, jie yra ir iš vis meno tendencijos begaliniai skiriasi. Aišku, išlieka tokie fundamentalūs dalykai, kaip sakykime, tapyba, yra ta klasikinė tapyba, yra šiuolaikinė tapyba. Kartais interjeras tikrai diktuoja, kokio darbo reikia šitam. Ypatingai, jeigu tai yra visuomeninis interjeras, sakykime, kavinė, restoranas, ofisas. Be abejo, ten tikrai, aišku, jau ir tas menas turėtų būti šiek tiek madingesnis, sakykime. O individualiai žmogus, kuris įsigyja ar tai savo buitį, be abejo, jis jau gali būti ir klasikinis meno kūrinys. Jūs norėtumėte, pavyzdžiui, kad koks nors dizaineris įrengtų jūsų būstą? Jokiais būdais ne. Kodėl? Jūs tai viską daryti savo rankomis, manote, kad tai bus jaukiau? Aš taip manau, kad tai bus jaukiau, tai yra mano erdvė, tai yra mano butas, aš žinau, kokio daikto vat, konkrečiai čia reikia, žinau, kokio daikto čia reikia, žinau, kur aš sėdėsiu, kur aš ką darysiu, kur mano yra. Čia yra mano erdvė. Aš nelabai norėčiau, kad kitas žmogus, sakykime, kištųsi į mano erdvę su patarimais. Bet šiuo metu yra labai populiaru, kad ateina žmonės ir užsisako. Galbūt kiti neturi laiko tam skirti, nes kiekvienas specialistas turi atlikti savo užduotį. Ir jeigu, sakykime, yra verslininkas, jisai neturi, jis turi laiką skirti savo darbui tiesioginiam. Jis neturi laiko vartyti žurnalus, jis neturi laiko domėti šitais dalykais, nes yra informacijos, yra begalinis rautas. Sakykime, baldai, tai yra šiuolaikiniai baldai, tai yra begaliniai daug katalogų. Ir jisai tikrai neturės laiko. Tai tam yra dizaineris, tam yra architektas, kuris tuo užsiima, kuris formuoja jo erdvę. Ir jeigu žmogus jaučiasi labai gerai šito erdvė, bet to ir architektas nedirba nepabendravęs su užsakovu. Jis irgi perpranta šitą užsakovą, jisai įsiklauso jo pageidavimus ir formuoja šitaip jo erdvės. Violeta, dabar pakalbėkime apie gyvenimą. Liktai būtų čia ir viskas aišku, kad tai, ką jūs darote, ir yra jūsų gyvenimas. Bet yra dar ir šeima. Mes kalbėjome apie kiemą, apie vaikus ir apie tai, iš kur jūs galėjote paveldėti talentą, prielaidą tokią. Bet jūs savo namuose esate ne viena menininkė. Jūsų vyras taip pat yra ne chirurgas, sakykime. Kaip jums gyvenasi dviem menininkam vienoje erdvėje? Turbūt labai gerai gyvenasi mum vienoje erdvėje. Yra turbūt labai gerai, kad mes, nu tiek, kad mes esame, sakykime, abudu meninės pakraipos, sakykime, žmonės. Šiaip mes esame labai skirtingi, nes mūsų specialybės nesirišai. Mano vyras yra tapytojas, aš esu dizainerė. Man atrodo, kad labai įdomu, jisai atėjęs pasidalina savo įspūdžiais apie nuveiktus darbus. Aš atėjusi pasidalinu savo įspūdžiais apie nuveiktus darbus. Ir taip lengviau vienas kitą suprasti vis tik tai, ar ne? Aš manau. Tai gerai, bet jo nuveikti darbai, reiškia, yra kūryba, jisai jums, pavyzdžiui, rodo, jūs ateinate į jo dirbtuvę ir jūs žinote, ką jis ten daro ir jūs dalyvaujate tam gimdyme jo kūrybos. Ne, aš į dirbtuvę iš vis niekada nevaikštau. Aš manau, kad dirbtuvė tai yra žmogaus labai ir yra individuali vieta. Ir kūrybos procesas tai turi būti iš tikrųjų vykdomas vienatvėje. Nes žmogus turi susikaupti ir jeigu sėdės šalia kažkas ir, sakykime, ar komentuos kažką, ar reikš kažkokią savo nuomonę, tai jau nebus gerai. Ir aš labai abejoju, ir kuris menininkas norėtų įsileisti į savo dirbtuvę patarėjus, ar šiaip, kad jam kažkas sėdėtų ir trukdytų tą procesą. Tai yra procesas tikrai vienatvėje, tai yra susikaupime. Man labai įdomu yra rezultatas, o ne procesas. Man labai įdomu pamatyti parodą, sakykime, kai vyras dalyvauja kažkokio, ar tai jo yra personalinė paroda, ar tai yra grupinė kažkokia paroda.
Ir kiekvieną kartą atrasti jį vis naujai, pamatyti jo visiškai naujus darbus. Man... Ar buvo taip, kad nustebino tiesiog šokas, gerąją to žodžio prasme, pamačius staiga kokį nors Jusionio darbą? Šokas man kiekvieną kartą turbūt būna, nes aš labai vertinu tikrai jį kaip tapytoją. Ir man visada būna labai įdomus jo, sakykim, kūrybos procesas, labai įdomus jo vystimasis, sakykim, kaip menininko. Ir kiekvieną kartą pamatai darbą tikrai brandu, tikrai visai kitokį. Tai būna, šiaip jis yra koloristas. Vienas darbas gali būti ypatingai tiesiog skaudžiai raudonas, kitas darbas gali būti skaudžiai mėlynas. Dabar vat, visai nesenai čia buvo jo personalinė paroda, nustebino ypatingai geltonų darbų, tai buvo geltona pieva. Nu, man tai buvo iš tikrųjų labai įdomu ir tai yra tikrai daug įdomiau pamatyti jau rezultatą, o ne procesą. Dabar namuose yra du menininkai ir mes jau kalbėjome apie kiemą, kaip aplinka formuoja. Dabar jūs turite dvi dukras ir jūs svajojote ir svajojate, kad jos rinktųsi tėvų profesiją. Taip, aš turiu dvi dukras. Viena dukra yra Rūta, kita dukra yra Rasa. Tarp kitko, Rasa gimė per Jonines, bet yra Raso šventė ir mes ją pavadiname Rasa. Yra didžiulis skirtumas tarp mano dukrų, yra 13 metų skirtumas. Šiaip, aišku, mes esame tikrai menininkų šeima. Mano dukra baigė keramiką Vilniaus dailės institute. Šiuo metu, lyg kaip ir nebeturiu aš jos Lietuvoje, jinai tais pačiais metais ištekėjo už paryžiečio, už prancūzo ir išvažiavo gyventi į Paryžių. Tik aš pamenu, kaip jinai man pranešė šitą žinią, kad jinai žada važiuoti į Paryžių. Man, žinot, kaip ir bet kuriam turbūt besimokančiam dailės žmogui, man atrodė, Paryžius tai yra meno meka. Kad tai buvo tiesiog man asmeniškai, tai buvo rojus, sakykime. Ir aš taip įsivaizdavau, kad ten yra begaliniai daug menininkų. Ir aš jai sakiau, vaikeli, kur tu važiuoji, tugi prapulsi ten, tu nerasi savo vietos. Bet įdomus faktas yra tas, kad jinai tikrai rado savo vietą, jinai turi dirbtuvę, jinai dalyvauja parodose, jinai turi galimybės išdegti savo keramikos darbus, jinai turi galimybės juos parduoti ir jinai faktiškai gyvena iš kūrybos. Jūs, Violeta, esat klaipėdietė ir jūs nesvajojate išvažiuoti kur nors kitur, sakykime, į Paryžių gal ne, ten dabar jau jūsų dukra yra, ar į Vilnių, ar kur nors kitur, jūs niekada nesvajojate. Dabar, žinoma, Klaipėda yra toks miestas, kuris yra ryškus ir kuris integruojasi visom prasmėm, tame tarpe ir menininkai jau, žinoma, čia gyvena gerai ir yra pripažįstami nebe pramoninis miestas, kaip kažkada tai buvo, tiesa. Jūs niekada nenorėjote pakeisti gyvenamos vietos, jūs iš tikrųjų esate klaipėdietė, patriotė, įsimylėjusi šitą savo miestą. Aš nežinau, čia žodis patriotė nuskambėjo taip labai. Ar tikrai? Aš esu tikrai patriotė ir aš tikrai tuo labai didžiuojuosi. Aš niekada nebuvau išvažiavus niekur, nepaisant ekskursijų, sakykime, kažkokių turistinių kelionių. Ir aš net nežinau, kaip aš pritapčiau kitą mieste. Man, žinot, man čia ir oras yra man savit, ir ta drėgmė, kuri tvelkiasi, sakykime, kaulus. Man tai yra mano, viskas yra mano, mano gatvės išvaikščiotos, mano begaliniai daug draugų, su kuriais aš augau, su kuriais aš mokiausi. Šiaip pasaulio aš labai norėčiau pamatyti, bet mane visada traukia atgal sugrįžti, mano tikrai mylimą Klaipėdą. Tad, Violeta, aš dabar norėčiau jūsų ir paprašyti, kad jūs ką nors palinkėtumėte visiems, kurie čia buvo tiesiog tokį klaipėdietišką palinkėjimą visiems, kurie šiandien su mumis kartu praleido tą laiką prie savo televizorių. Ir žinot, ką aš labai norėčiau žmonėm palinkėti? Pirmiausia, aš norėčiau palinkėti optimizmo visiems. Aš taip, čia galbūt mano tokia nuostata yra,
Atsikeli ryte, pasižiūri, aišku, šiandien saulė nešviečia, bet jeigu pasižiūri, kad saulė šviečia, kad vėl prasideda nauja diena, reikia pasidžiaugti tą dieną ir niekada nereikia bijoti sunkumų, nes jeigu nebus sunkumų gyvenime, niekada nežinosi, kas yra gerai. Mhm. Ir tikrai žmonės turi būti optimistai, džiaugtis tuo, ką šiandien turi. O gyvenimas yra tikrai be galo gražus, be galo įdomus. Dar palinkėčiau tikrai visiems ateiti į mūsų galeriją, tikrai džiaugtis meno kūriniais, nebijot ateiti pasikonsultuoti su mumis. O mūsų pareiga yra tikrai papuošti erdves būtų, ofisų. Ačiū Jums už šituos palinkėjimus, žinoma, visų žiūrovų vardu, o Jums savo ruoštu tikriausiai kiekvienas palinkėtų. Būkite tokia, kokia esate, ir auginkite ir puoselėkite tą grožį, kurį mes galime vartoti. Sėkmės. Ačiū Jums labai. Mėlėji, Klaipėdos, ypač senamestis, yra toks nedidelis ir kompaktiškas, kad mes po pokalbio su ponia Violeta Klaipėdos galerijoje štai jau esame prie Klaipėdos dramos teatro. Ir ne veltui. Po savaitės mes su jumis štai čia, Klaipėdos dramos teatre, susitiksime ir kalbėsimės su teatro metru Povilu Gaidžiu. Tad iki pasimatymo po savaitės.